О, є чи не проведеться, дивіться. Нер, kur važiuot, nu Kauno nevažiuosiu, nėr. Pasidarykit jūs viens kitą. Telefons turi tapyti, ar ne? Bet aš esu sveikatos draudimas. Ne, nu tai va, pasidaryk. Nepasiklyst pas. Kažkaip nesąmonė, nebeįdomai darosi. Neįmanoma važiuoti. Ne, marškiai. Neįmanoma. Praktiškai neįmanoma. Praktiškai neįmanoma. Šoniai įmanyti. Das ist wieder.
Čia mes nebuvom, palauk, anakart, ne? Ar buvom, atsimenu. Ai, buvo mano, kad čia važinėjimėsi, ne? Pasvydė, taip? Nu, taip, aš pasiapiausiu. Ką? Buvom, čia gi važinėjama, ne? Nu, taip, sakau, buvom. Sukam čia pažiūrėti, jeigu išeis. Bet ir palauk dabar, kiek čia tu važiuotojai. Reik pirm, nu, čia nuvažiuoti, ką nori. Nepravažiuosim aš jau čia. Gal nevažiuokim dar reikalą. Einam dabar. Pravažiuos ir eisim. Einam. Palaukit, dabar tegu tie važiuoji. Gerai. Nes kažkaip taip ir reikia. Reik. Nu niekaip neatsime, važiavome šį kažkur, ne? Ar ne? Tai jie. Pamiršau jau. Tas, mes tyro turgus ten buvom palikę mašinas, ne? Jo, aš va to ženklą atsimen, Vilnius 700. Reikia nuo saulės, sakyti. Aš taip. A ką ne? Nu, a, nežinau, aš va pasimėkė šiandien. Jo, čia važinėja, ten su riedlentėm važinėja, atsimen. Stumsi, nukriūs. Ried čia po elektros įdė ten. Jį negiau, vaikį kelių, matom, žiūrėjau. Na. Nes jį kiekvienų dar trumpiau. Tai va, nu. Nu, tik paguldysiu aš tada tai. Tu čia važiuojate aukštinę, ne, Rimbilė? Ačiū laiptų. Aš sakau, ką mes aną, kad nebent par laiptai. Ne. Nelipsiu aš tavo laiptų. Nelipsi? Nu va, par laiptų. Nieko nebus. Matai? Jo. O čia kas yra? Galim tik pavažiuoti, jeigu nori. Nežina, ar asvidė, kurį nori, mažas vaiks. Nu, aš nenoriu ten, nes aš žinau, kad reikės lyg. Tai gerai, mes važiuojam, kur nereik lyg. Na. O čia Bernardinų sodas, tai kitai pusė, kur važinėja. Tai pusė nevažiavo. As I remember. Čia irgi ne kas bus, turbūt. Ne kažką tai su riedžiais. Ai, tu lingalėm važiuoji. Man patenkti vis pažinėti. Ką ne? Karas vidi nepatenkti? Kas buvo? Tegu slys. Pasikels, vėl važiuosi toliau. Kas ne? Į vandenį. Na, o kas? Jis suges. Kam jam ges? Taisysim, no. Taisysim, Rasvidė. Педалы, ка не сехты рейтит. Не, че как педалы, не как сех с педалов гали навожуать, жаминь. Гали. Миля, не должи, гино. Посекалки, гуси, кем тут должешь, не супран. Не гуси, посекал. Nu, siek, beveik pedalą tau Rimbylė. Nu, griosi vietis į vandentį, žinok, bus blogai. Čia tai jau lyg. Gerą raslyt, žiūrėk, kad tavo negriūtų. O, žiūrėk, žmonės ilsės kitaip.
ана карта, мес ана пусе въжава. Ну, чем от педал с гальси, как ты, жена. Супер долго экстремали я умом гал. Говорит, лип толщин, вожвет нормальный кель, либо жемин. Йо, вот он тилт, посекельсим вель. Не. Tilts pasikelsim tenai, nereiks. Nereiks, nereiks. Šiaip galėjom prapačiu važiuoti. Iš tikrųjų. Važiuojam, važiuojam, nebėra. Ne, važiuok. Išvažiuosi čia, ar ne? Ar tingėsi važiuoti? Čia lartelių biškį yra. Kaip tik gali nepasispausti? Ir tai reikia aukščiau pasikelti, iš karto į kairį, man atrodo, ar svyri, mylė. Ne aš, man atrodo, nebereiks. Dar nebereiks kilogį. Ai, reiks irgi. Nėra užvažiavimo, ar yra? Ką? Reik pasakyti, taip gal padangų praduoti, pradaužti. Čia? Rimvylė užvažiavo aukštynį? Jo. Tik ten tai važiavo galėjom, nes tai yra stipas. Aha. Va, čia dar nebuvo. Ten dar vienas tiltas. Čia aš nežinu. Kad Rimvylė, maišas būtų gal važiavęs, ką maišas Rimvylė. Nu laiptų nulėt ir makaruojasi. Gal čia važiuojam, tai ne? Ten pas Vilsod. Ku čia man drauoji? Čia, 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 čia. Čia, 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 kur, čia, čia, čia. Barboros duos. Čia vėl tėlis. Reikia par šitą mums važiuoti, ne? Geriau būtų buvę. Čia, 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 kur, čia, čia. Atėjau. Kur dabar važiuoja, nežinau. Nepasiklydome šitą? Kaip ir matyt, kaip ir važiavė, ką būtų. Vėl užknės grambo tą žmonės. Va čia reikia važiuoti, tik už žmonės vėl užknės. Ar čia nebuvo? Nežinau. Ne. Kas čia par bažnytkėms? Aš kas bažnys? Kas čia nėra? Gal prisiek, ką mes čia važiavom, Rasvydė, va ten tiesi, Bernardino sodas vėl prasideda, ne? Ką? Man atrodo, ten Bernardino sodas prasideda. Tai gal grįžkim pro tą Gedimino pilį atgal, kol nepasiklydom visai, ne? Kas tau čia dabar išmetė?
Ačiū Gedimino Pilsvėl privažiavo. Įvažiuokim gal į vidų, ką aš žinu. Накат вызвала, не? Изи, изи. Slow down. Kur dabar? Vimbylė. Kur tu važiuoji? Važiuojam atgal į Vela maratono. Nenuvažiuosim laiptai, Vimbylė. Gi buvom, prušau, nuvažiavam. Nu, mati laiptai. A būtina tu ten važiuoji. Išsikrovė. Neužvažiuosim? Dėl? Užvažiavimo būdu, nu, o kas yra? Va čia, žiūrėk, buvo geresnis važiavimas. Dabar slysi, man atrodo, kažkas čia kažkur. Aš jeigu ne laip, tai būčiau užvažiavęs taip pat. Visai nieko atrodo, ne? Jo. Rėdi mano biškų škaitą. Ventiliatorius sukas, pas tau nesisukas, Rimylė, ventiliatorius. Girdi? O pas tau ne? Sukas irgi, ar ne? Kažkoks tai. Neatrodė aukščiau už Gediminą to kalno. Miškas. Dar nebuvo. Šiaip tai mani namsį traukia veik. Nu ta kažkiek pasivažinėjom kažkur, nežinau. Kad... Tavai į kavinį. Geriau tam sirklis užtosim mergiai pakeliui namo. Arba išvažiuojant galim kažkur. Į Lidlą sustoti galim išvažiuojant. Lidlą, davai. Nereikia, geriau. Išvažiuojant iš Vilnius Lidlas yra. Šiaip tai man čia kaip ir beveik atsibodo, nežinau. A, ne. Tai kad čia užknis tie dviratininkai visar uždarinėtos tos. Tie takavys. Uždarytus. Jie čia į vieną pusę, nežinau. Tai reikia važiuoti paskui juos, o kaip važiuoji. Tu ratų daryti. Pagal šalia gatvės, ne? Man taip atrodo. Ne, nu tai šalia, sakau, nu. Bet ką ne, jie ten važiuoja ir grįžt kečianai. Ne?
nuvažiuojam. Kur jie apsisuk ir mes apsisuksim, tai na, ne. Svarb čia, kad žmonių nėra, tik ten važiavam žmonių pilti iš mūsų. Kad nevažiuotų nieks. Anai pusė apsisuksim fūros mylę. Nemaišykim. Čia va, apsisuksim. Bet gal grįžtam. Ir grįžtam prie mašiną. Aš dabar nežinau, kur važiuoti net. Devyk. Kur ta mašina mūsų? Ir grįžt prie maratono tie dalyvi. Nu. Čia kelis rats darės, man atrodo, tikrai. Ne vieną, ne du. Gal aš tu padariu, kad dariu, kad virti atgal šiandien, ar ne? Šiaip tik 30 dariu, ar pasidarė, nepasidarė, tai nežinau. Gal nepasidarė. Negalim, aš Rimvilį vėjuos. Nes Rimvilė leik labai. Galėtumėm ir gatvėj mesti beveik važiuoti, aš galvoju, kart su tais dviračiais. Koks skirtumas, ne? Bet tiek to, daug yra nesimakaruoti. Va, jau grįžtam mes pagaliu pitakus, matai. Jau grįžtam. O čia iš viso reikšmų
grįžam atgal iš kur buvo. Rimdylė, mums kaip ir reikėtų... Alio. Rimdylė! Ne. Palauk, nebėk. Gerit. Rimvylė, į kairę sukt reikia, jeigu nieko nėra. Rimvylė. Ten pasakys, nesvarbu, koks skirtas. Gerai yra svit, spėjam važiuoti ir gerai, kas tau yra. Na. Spėjam važiuoti, kas yra, na. Negaliu greit važiuoti. Gal pap, tik į kartą aš važiuoju, ką tu veri? Bet nevažiuoju. Prasvyti, aš kartu. Nu, tai aš lėkiu rastu ir rimdylį pasakyti, kad nelėkiu. Normaliai važiuoja. Normaliai važiuoja, kas yra. Ar čia baltas tėvus? Ane, dabar jau sako. Ane? Gerai, na.